atvykus čia daug žmonių žino ir aš taip pat visą laiką galvoju, kad čia laikas staptelė, sustojo. Rugpjūčio 25-ąją dvare menančiame dar 17-ojo amžiaus laikus apsilankė gitaros muzikos olimpo atstovas Juanas Manuelis Kanizarisas. Į Paliesiaus dvaro koncertų salę Pasaga plūdo žmonės iš visos Lietuvos, norėdami pasiklausyti bene kosminės atlikėjo muzikos. Iš tikrųjų, Juaną Manuelį Kanizarisą aš išgirdau jau prieš 6 metus ir išgirdau jį per Mezzo kanalą, kaip jisai grojo su Berlyno filharmonijos orkestru, diriguojamu Simono Rattlo. Ir iškart man krito į akis ir į ausis, ypač jo garsas, jo garso savitumas ir jo ypatingas interpretavimas muzikos. Juanas Manuelis Kanizarisas savo išskirtiniu skambesiu labai žinomas Ispanijoje, Japonijoje ar Pietų Amerikoje. Todėl įvykęs koncertas tikra dovana rytų ir netgi šiaurės Europai. Sklando legendos, kad dėl unikalios Pasagos formos koncertų salės akustikos klasikinės muzikos atlikėjai specialiai atvyksta koncertuoti į Paliesiaus dvarą. Šitos erdvės privalumas yra aura. Nes čia yra senos 19 amžiaus arklydės ir jūs galite jausti tą istoriją akmenyse, nes kiekvienas akmuo turi savo sielą, savo istoriją ir aš manau, kad tai įkvėpia menininkus. Tikrai žymiausia atlikėja atvyksta iš Paryžiaus, iš Madrido, vakar atvyko Kanizarisas ir Gitonas Kremeris su orkestru bus už mėnesio ir rašinės čia savo kompaktinį diską. Tai ta aura muzikinė tikrai yra ypatinga. Paliesiaus dvare laukia ne tik išskirtinė koncertų salė, tačiau ir stebuklinga gamta. Prabangus viešbutis maloniai nustebins atvykusiuosius, o netoliese dvaro esantys pažintiniai sveikatingumo takai neleis nuobodžiauti. Be to dvare įsikūrus ir speciali fizinio krūvio klinika. Čia yra klinika, nedėlė klinika, kuri yra labai specializuota ir gydo fizinio krūvio terapijos programomis. Tai yra specialios programos, kurios susijusios su fiziniu aktyvumu, labai scholastinės klinikinės programos, tai yra klinika, tai nėra kažkoks spa, tai nėra sanatorijus, tai yra tikrai gydo sutrikimus. Paliesiaus dvaro gamta kviečia pas ją sugrįžti ir išgyti visais metų laikais. O rudenį artėjantis garsių muzikos virtuozų, tokių kaip Tord Gustafsson Trio koncertai, kvies atvykti kiekvieną melomaną.